trenere trečiuoju bandymu pavyko Slovėnams įveikti ar saldi pergalė? Saldi. Bandėm surasti motyvuot komandą, surasti motyvaciją, surasti energiją su tom rinktynėm. Su pirma, gerbėm save kaip komandą, su antra gerbėm spalvas, už kurias žaidžiam ir norim visiems įrodyti, kad tos vienos blogos rungtynės buvo atsitiktinumas. Kaip vertinate komandos pastangas ginantis prieš Luką Dončičių? Idealiai nesigavo, kažkiek buvo ir pagarbos švilpukų, kažkiek, bet tą, kai išpildėm, jisai taškų primetė, gal kiek per daug, bet atliko tik du rezultatyvus perdavimus. Tokia mintis ir buvo, kad stumti į vieną pusę, kurio jis labiau atakuoja, o neduoti jiems traukti komandos draugų. Geriausiai sekėsi su Dončičiaus gynyba? Grubiai tariant, pasikeisdami ir dirbo Dimšo Normantas Sidekirskis, tai pradžioje Dimšo gana neblogai jie, o praeitis jį prisijungė ir Margeris su Tariu. Ką pasakot apie šitą žaidėją 37 minutės tokios svarbos rungtynės? Jisai negali žaisti kaip robotas, visų pirma, jisai taupo savo energiją ir buvo net užduotis duoti. Turbūt ir matėt, kad labai nemažai jie atakavom Paulino, kad jis vargtų. Nemažai ir patys per jį pelnėm taškų, kad buvo toks ir tikslas varginti ir mes su savo gynimu. Ar tiesa, kad komanda motyvavo Sašą Dončičiaus frazę Rubinėje? Taip, netgi labai. Kiek pavyko užmotyvuoti, kaip komanda reagavo? Buvo iškabintas paprasčiausiai straipsnių pavadinimas didelė raidė Rubinėje. Ir tai irgi pridėjo mums papildomos motyvacijos. Ką manote apie Kariniausko Jakubaičio 18 asistų ir 0 klaidų? Gerus rungtynės iš abiejų pusės, ypatingai traukiant komandą, kadangi šiandien varžovai kažkiek pasiraukinys, tai jie labai įsiveržinėjo būtos aikštelį ir aprūpino komandos draugus taškais. Tokia impulsa Deividas ir Vidas šiandien davė? Ta, kai visada Deividas priduoda išpečią aikštelę, duoda lengvų taškų ir kai jis įsivažiuoja, kai pataiko, varžovai yra priversti išplėsti aikštelę, tada negali padėti. Arba turi labiau pasirūpinti pagalbom, taip kad, manau, kad Deividas irgi vienas iš tų žaidėjų, ant kurio ateitį statysim rinkinį žaidimą. Na, čia Marko Bucego taip pat nepagalėjo, kaip aš skambesnės frazės, ką galvojate apie ją, ir jie ateityje motyvas Lietuvą prieš žaidžiant prieš Italiją. Kurią frazę? Kad jeigu nebūtų susitikęs su amerikiečiais, jie būtų pusvalyje. Žinot, čia jau yra, kas būtų, jie būtų. Kažkada baigės sezonas dėl koronavirusų, tai visi sakė, mes būtumėm laimėję medalius ir pirmą vietą. Čia yra daug spėliojimų ir iš tikrųjų nežinosim. Smagu Latvijos žaidė, turbūt mes jos pabudinom turnyrę Taivane ir kažkiek ir pakeitė savo žaidimą. Pradėjo žaisti mažesnė rotacija, tokio, kaip vadinamas, small bonus su mobilesniais aukštaugiais. Ir jų gynėjai fantastiškai žaidžia turnyrę, taip kad įveikia tokias stiprias komandas, kaip Prancūzija, Ispanija, tai smagu žiūrės. Ar galėt pamanyti, kad Žagaras tokį gerą žaidimą iš LKL perkels į World Cup? Mes žinom, kad jis turi talento, jo bėda buvo tik tai jo tas traumatizmas. Ir jeigu jisai su to susitvarkys, tai jis bus labai gero lygio žaidėjas, jau dabar tą įrodė. Valandas Šmudas rytoje žais priešininkų komandą. Kokį įspūdį apskritai palieka šį žalgirėtą šį komandą? Gera, vienas iš komandos brandurio žaidėjų, bet reikės paprašyti Žalgirio, kad išsikviestų į Kauno Rolandą, kad palengvėtų žaidimą. Apie vieną ar dvien situaciją, kai Dimas atstuktelė Normantui galvą, jis paprašė peržiūros, bet sprendimas taip ir nebuvo nieko fiksuoti. Kas netyčia, bet iš mūsų buvo argumentas, kad buvo judant į užtvarą ir alkūnį į galvą ir į veidą sritį, tas nuobaudas vertina griežčiau, bet šiek kart nesugriežtino. Kadangi rungtynės nieko nelėmė, ateityje, jeigu žaisit su Slovėnas, ar kreipsit dėmesį, šios rungtynės kažkokius gerus pavyzdžius, kaip pavyko sustabdyti varžovus ar panašiai? Kaip tai nieko nelėmė? Vėlė, gavom FIBA taškų. Apgynėm savo savimeilę kažkiek. Manau, kad Slovėnijos rinktinė reikia vertinti realiai. Jei trūko tų traumuotų žaidėjų, ypatingai Čenčaro ir Muričios, kurie anksčiau
apie Dragičių jau nekalbu, ir jie prarado šiek tiek savo ir ūgio, ir fiziškumo, ir ne tik mes, ir kitos komandos man pasinaudojo tarp mūsų. Smagu, jis vertas šito, jis nepraleido per vienos vasaros, jis visada atvažiuoja ir pelnytai išsiveržė į priekį. Dėkui.